Nu ką gerą galiu aš jums papasakoti. Šiaip iš esmės, kodėl grįžau į vlogus, pati nežinau. Atsakymą tikriausiai suprasiu darydama visą šitą videką, nes tikriausiai daug jauduliuko bus šiandieną ir pergyvenimų ir aš galvoju, noriu tiesiog išsisaugoti tuos momentus ir pasižiūrėti, kaip man seksis iš šalies, pasižiūrėti, kaip viskas atrodė ir prisiminti. Tai žodžiu, keliaujam su manim į jaudulio didelio pasiruošimo reikalaujančią Insta party dieną. Susimatom jau kitoje erdvėje, žodžiu, aplinkui bardakas ir rytinis pusryčių valgymas. Jau nuvariau, nupirkau renginiui braškyčių kvepiančių, nu tikrai kvepia. Nu tokios gal tikiuosi ne žolės skonio. Nori, nelabai nori dalyvauti renginį, tai žodžiu, einu kepti dar krosasančiukų, tai kad turėčiau užkasti, nes tada bus labai blogai. Ir žodžiu, varysim ruoštis pasirepetuot. Krosasanai, krosasentai, pašauti į orkaitę, tai žodžiu, varau susitvarkyti visą šitą bardaką, kuris vyksta, žodžiu, ir čia, ir čia. Ir viską bandau daryti, kaip žinot, kaip būdavo namų darbų užduodavo, tai sakai, einu, išplausiu, bet ką sakyt, ką mama paliems darysiu, tik tai neruošiu pamokų ir nesmogsiu. Tai vat aš grinai net nenoriu prie to kompo sėsti, nes jaučiu jau tą jaudulį. Bet čia biškai kitos variantas, bet eisiu viską geriau sutvarkysiu. Sėsiu prie kompo, bet vis tiek prie kompo reikės sėsti. Nu ką, veiks gamyba. Pusė partijos yra. Valgyt, pavalgysim. Nu ką, paskutiniai štrichai. Gražiuoju Jennifer Lopez. Žodžiu. Mano gražiai kvietkai, damušinėjau ir uždarysiu šitą reikalą ir jau nebesinervuosiu, gal taip smarkiai. O tvitukas jau ruošiamas. Pink, pink, jau kai išėjai šitas videkas, spėjau visi bus matę. Žodžiu. Kadangi čia labai pravira, tai reikėjo kažką pasislėpti. Žodžiu. Pinki, pinki. Pinki, vinki. Ir tvarkymo metu tiesiog pamirštu, kad pilu vandenį ir vat gražu. Bet čia taip turi būti, čia kažkas vis tiek turi nutikti, kad, nu, negali taip viskas diena pat nuostabi. Renginį, prieš renginį dar teko prisiminti savo praeitą profesiją, makiažai ir plaukai, tai žodžiu, draugė beveik suruošta, keliausim tuo jau ruoštis ir pačiai daryt šukosime. Kas čia vyksta, gavau dovaną. Gavau dovaną. Renginio proga, nu, man jau baisu. Man jau baisu. Wow. Oh, wow. Oh my god. Ta prasme, pažiūrėkit. Insta party. Žodžiu, važiuojam. Važiuojam, jau duliukas jau kyla, plaukai sutvarkyti, liko užsidėti veiduką. Žodžiu, baimės yra, kad kažko nepamirštumėm, bet nieko. Žodžiu, kažkaip susitvarkysim su baimėm. Svarbiausia, kompą turėti ir pakrovėjim, kaip visada. Einam daryti, pasiimti tortą. Bum, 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 šitus darysim. Oi, jau duliukas ima savo. Galiu, galiu, kas į makiažą, kas į maksimą apsipirko, ne? Ką aš, pusiau nuga, pusiau įsirengus, bėgom lėkte, nespėjant, bet viskas bus gerai. Svarbu nesušalt. Nu ką, važiuojam. Skubam, spėjam dar, makiažas ant vietos, mano kompanionas vietai, žodžiu, lėksim, bėgsim ir darysim. Jau man va. Žodžiu, tokio chaoso nebuvo seniai, bet tikriausiai bus verta.
Edita po prakaitu. Visi po prakaitu, visi laksto. Pipiec! Bet užtat kaip, eikit savo, kaip gražu. Evelina, žinau, kad tau siunčiu didžiulis linkėjimus. Ta prasme, ateina kurjeris, jis sako, gėlių atvežti. Kadro lieka Justė ir visi likę žmonės palaikymo komanda, kurie krauna visus daiktus. Ką jūs pareinginę? Kokias emocijos? Sveiki atvykę! Pipiec pareina, ne šakis. Va, koks stiliukas, žiūrėkit. Kur mes atvažiavom? Į McDonald'ą. After party tikrai toksai McDonald'iškas. Justė tiesiog autas. Alina, mes davažiuosim iki namų. Taip, paparapapam. McDonald's, I love it. Užsitarnautas bakalas.